kalbama dėl eurozonos. Prašom, signatarė. Labdiena, ačiū gerbiamą Justę. Ką tik pasibaigė labai svarbi konservatorių partijos organizuota spaudos konferencija apie mūsų kultūros finansavimą, apie mūsų požiūrį į tai. Skaudus skaičiai, jeigu mes žiūrime, kaip teisingai prelegentai, tame tarp ir profesorius Miškinis atkreipė dėmesį į dainų šventės kaip viena iš mūsų tautos išlikimo pagrindų, tai girdėti tokius skaičius, kad dainų švenčių sistema Estai finansuoja 5 kartus daugiau negu Lietuva, Latvijoje 3 kartus daugiau, kad tai yra prestižo klausimas, tai yra kitoks požiūris. Tai išvada tik tai viena, mes matome, kiek nužmogėjusi mūsų valdžia. O šiandieną mes norėtumėm pasikalbėti su jumis apie tai vis tik giluminės priežastis. Kodėl taip yra ir jeigu taip tęsis, jokių prošvaisčių nėra, kad bus geriau. Filmuoja mus šiandien ekspertai EU, transliuoja Seimo televizija, transliuoja Seimo internetas, internetinis puslapis LRS.lt, galima užduoti klausimus, taip pat ir ne tik užduoti klausimus, bet ir mums diskutuoti tartis, filmuoja ekspertai EU ir tą patį galima padaryti per Alkas.lt, ekspertai EU, tinklalapius, galbūt ir kitus. Turi galimybę transliuoti ir kabelinės televizijos. Taigi, apie ką viešai nekalbama dėl euro zonos? Kol visi aptarinėjame karo, ne karo padėtį, Lietuvoje mažiau dėmesio susilaukė Graikijoje naujosios vyriausybės derybos su euro zonos šalimis. Lietuvos nuomonės šiuo klausimu nėra. Viešai tik pagarsinta finansų viceministro nuomonė, kad jo nuomonė sutaps su Vokietijos nuomonė. Kasgi vyksta, kas neskelbiame mums žemės kirminams? Skelbiamos tik detalės ir emocijos, bet ne procesų esmė. Užduotis Graikijai prieš šį savaitgalį paruošti kovos su korupcija planą ir panašiai, tai yra tik dėmesio nukreipimas nuo esmės. Mes matome Lietuvos patirtį. Per 5 metus tapome ES korupcijos lyderiais. Nesismulkiname, kad ir į svarbias detalės, pasipakčiuokime, kaip sako, ant piršto. Taisyklė paprasta, kurią žino visi, kas tik nori ją žinoti. Valstybė, kurios skolos didesnis nei 100% bendrojo vidaus produkto, BVP, taip vadinamo, bankrutuoja. Kodėl? Todėl, kad tokia valstybė nebesugeba aptarnauti savo skolos, tai yra mokėti palūkanas, gražinti skolas, o norinčių ir žinančių, kaip pasinaudoti situaciją ir galimybę greitai spekuliatyviai uždirbti iš tokių valstybių skolų, kurių palūkanos tik didėja tokioje situacijoje. Šiuo metu Graikija rinkoje skorinosi už 16-18% metinių palūkanų. Taigi padėtis visi supranta, kad be išeities. Svarbu tik žinoti, kas vyksta ir kada pabėgti. Spekuliantų pabėgimui pridengti pasitarnauja tie, kas mūsų visų bendra eurozono šalių sąskaita reikiamų momentų pridengia. Pakalbėkime apie trijulės Tarptautinio valiutos fondo, Europos centrinio banko ir Europos komisijos vaidmenį šioje istorijoje. Taigi, jau gelbstint Graikiją, žodį gelbstint aš sąmoningai rašau kabutėse, visi, kam reikia, žinojo šios istorijos baigti, tai bankrotas. Tik klausimas, kada ir kas liks kraštiniu.
Kodėl trijulė puolė gelbėti Graikiją ir ar tikrai ją gelbėjo? Valstybės bankrotas skelbiamas iškart arba susidėliojus su kreditoriais, procesas tampa testiniu. Drastiškų ir vienos nakties sprendimų tikrai reikia vengti. Visų pirma, kad nenukentėtų neturtingiausiai, kurių yra dauguma, kad nekiltų riaušės ar dar rimtesni įvykiai. Turi būti aiškus planas, kurį Graikijos vyriausybė privalo turėti. Įvedami ribojimai bankiniai veiklai, lėšų ištraukimo į ūsienį, pasiruošiama grįžti prie drachmos, ar turint savo valiutą, jos devalvavimui ir dar daug kitų priemonių. Kodėl trijulė nusprendė kabutėse padėti Graikijai? Naivu galvoti, kad jie nesuprato, jog jau tuomet buvo Graikijos bankrotas. Graikijos valstybės skola per jos gelbėjimo kabutėse laikotarpį padidėjo ne 135 milijardais eurų, o ženkliai daugiau. Ir dabar pasiekė 423,5 milijardų dolerių, JAV dolerių, arba 373,26 milijardus eurų dabartinių kursų. Straipsnėje šiame visus skaičius pateiksiu iš to paties šaltinio, kad nebūtų nesusipratimų ir netikslumų. Tai yra www.tradingeconomics.com countries. Tai yra net 175 procentai Graikijos BVP, praktiškai dviguba bankroto norma. Nors pagal gelbėjimo kabutėse planą iki 2022 metų planuota sumažinti skolą iki 110 procentų. Skola milžiniškais tempais augo, nors 2011-2012 metais Graikijai darybose su privačiais investuotojais trijulės, visada turinčios savo rankose šantažo įrankį, duosime, jei kiti nurašys dalį savo kreditų, tai buvo pasakyta šio proceso metu. Pavyko nurašyti Graikijai net 53,5 procentų šių privačių investuotojų skolų bendrai 106 milijardų eurų sumai. Ir nežiūrinti tai, skola nesumažėjo, o fantastiškai padidėjo. Po šio šantažo įsijungė ir trijulė. Nusprendė paskolinti 3 kartus po 45 milijardus eurų po 5 procentus metinių palūkanų einamųjų problemų perdengimui. Aš atsimenu, nukrypsiu, atsimenu, kad dalis tų lėšų buvo skirta Graikijos ginkluotės pirkimui, pavyzdžiui, iš Vokietijos. Tačiau to sąlyga buvo praktiškai visiškas Graikijos ekonomikos vystimosi suvaržymas. Ir jeigu kas norit mane įtikinti, kad tai padaryta nesąmoningai, klausykite atidžiai toliau. Bankroto procesas buvo ištemptas laike, kuo pasinaudojo turtingiausiai ir valiutos spekuliantai. Be abejo, žinoja, kas ir kada vyks. Į šį procesą įsijungė ir Europos centrinis bankas, be reklamos, paskolinės Graikijai dar papildomai 60 milijardų eurų. Kiti kreditoriai skolinė jau, kaip jau minėjau, po 16-18 procentų metinių palūkanų. Vokietija garantavusi už dalį Graikijos kreditų. Kvailio vietoje liko dauguma Graikijos piliečių, neturintis ką slėpti ir išvežti į ūsienį. Trijulė ir buvusios Graikijos vyriausybės visą tai puikiai suprato. Visi tai žinojo, ką daro ir uždarbiavo tie, kas turėjo tai padaryti ir norėjo tai daryti. O mus, Lietuva, nuo šių metų sausio pirmos dienos taip pat sąmoningai įtraukė į šį liūną. Svarbiausia diskusija buvo Lietuvoje, kaip teisingai kasos aparatai suskaičiuos kainas ne litais, o eurus. Žinot, taip norisi drūtai nusispjauti į visą šitą valdžios demagogiją. Pirmą kartą istorijoje buvo nuspręsta gelbėti kabutėse Graikiją, dabar klausykit atidžiai, netiesiogiai kreditorių santykiuose su Graikija, bet įtraukiant į tai visų eurozonos šalių lėšas.
visus nusprendė, liaudiškai pasakius, pakabinti. Ir žiūrėkite, kaip išnaudojo tai. Tai padaryta per 2012 metais įsteigtą Europos stabilumo mechanizmą, ESM trumpinsime, kuriame pradžioje priverstinai surinkta 700 milijardų eurų iš visų 4000 milijardų eurų, kurių Europos stabilumo mechanizmo steigimo metu reikėjo probleminėms eurozonos valstybių paskoloms dengti. Dabar šis skaičius be abejo ženkliai didesnis, bet tai jau Europos centrinio banko konfidenciali informacija, kurios prašyti gali, pavyzdžiui, Lietuvoje tik mūsų Seimas. Jei Europos centrinių banko valdytojų taryba parodys malonę ir pateiks šią informaciją. Bet nei mūsų valdžiai įdomu, kas iš tikro vyksta, nei nei mums pateiks šią informaciją Europos centrinis bankas. Būtina suprasti ir tai, kad šios lėšos nėra dovanojamos. Ukrainai taip pat jos nedovanojamos, o skolinamos, primetant drakoniškus reikalavimus. Daryti tai tą, tai tą, tai tą. Nuo sausio pirmos dienos jau ir Lietuva moka savo dalį į Europos stabilumo mechanizmą. Šis Europos stabilumo mechanizmas patogus ir tuo, kad nuo šios viršvalstybinės institucijos negrįžtamai tapo priklausomus visos eurozonos šalis, kurios per 7 dienas privalo sumokėti šiam mechanizmui tiek, kiek šis iš jų pareikalaus. Pakeisti situacijos negali net visų 19 eurozonų valstybių bendras sprendimas, jei su tuo nesutriks Europos centrinio banko ar ESM valdytojų tarybos. Kodėl tai pasielgta? Visų pirma, tuo faktiškai ir negrįžtamai perimta dar didžiulė šių šalių suvereniteto dalis – eurozonos ekonomikos valdymas per finansų politiką. Tačiau iš kitos pusės tokiu būdu bandoma gelbėti visą eurozoną. Kodėl taip sakau? Todėl, kad šiuo metu, klausykite atidžiai, visos eurozonos valstybių skola yra net 90,9% nuo viso eurozonos BVP. To pačio šaltinio duomenys ir ši skola šiuo metu yra 11 590 milijonų JAV dolerių. Ne milijardų, bilijonų. Štai į kokią rizikingą ir skęstančią valiutos zoną Lietuva iššoko paskutinę minutę, nors turėjo 107% savo atsargomis padengtą litą. Kaip ruošiamasi gelbėti eurozoną? Gi tuo pačiu būdu. Infliacijos keliu spausdinant nepadengtus euro banknotus. Už vakarą Europos centrinis bankas pristatė naują, labai gražų 20 eurų banknotą. Džiaukimės popierėlių, bet negalvokime apie esmę. Vokietija pabandė tam priešintis. Tačiau Europos centrinis bankas paskelbė ir pradėjo emituoti po 60 milijardų eurų kiekvieną mėnesį iki 2016 metų rugsėjo imtinai. Tai yra išleisti apie 1,300 milijardų eurų. Kodėl pasirinkimai tik du? Arba Graikija savarankiškai pati vykdo infliaciją, susigražinusi drachmą, arba infliacija vykdo visą eurozoną. Europos centrinis bankas tai ir pradėjo sausyje paskelbęs tų 1,3 bilijonų nepadengtų euro banknotų emisiją po 60 milijardų eurų kas mėnesį. Kodėl Europos centrinis bankas puolė spausdinti euro banknotus ir dirbtinai didinti eurozonos infliaciją? Todėl, kad vienašališkai, net ne paklausus eurozonos valstybių nuomonės nusprendė, jog mes visi, eurozonos piliečiai, turime gerbėti net ne savo šalis, o avantiuristus, vadinkime žodžius tikraisiais vardais, kurie spartina Europos Sąjungos federalizavimo procesą
bendros valiutos euro įvedimu ir tuo pačiu, ir dar tuo pačiu, per dirbtinę nepadengtų euro banknotų emisiją dar ir superka eurozonos valstybės skolas iš komercinių bankų, skubėdami kuo greičiau mus visus paversti vieną valstybę. Mat priešingų atveju nenumaldomai artėja eurozonos griūtis. Pažiūrėkime į tas eurozonos šalis, kurios jau atitinka klasikinės bankroto sąlygas. Kandidatas numeris vienas – Italija. Jos skola 2755 milijardai JAV dolerių arba 133% naujos BVP. Portugalijos 284 milijardai JAV dolerių arba 129% jos BVP. Airijos 268 milijardai JAV dolerių arba 123% jos BVP. Kipras 24,5 milijardo JAV dolerių arba 112% BVP. Prie bankroto ribos visiškai priartėjo ir Prancūzija, kurios skola 2522 milijardai JAV dolerių arba 92,2% jos BVP. Ir Ispanija, dažniau linksniuota negu Prancūzija, 1251 milijardas JAV dolerių arba 92,1% BVP. Lietuva, kurios skola te sudaro 34,5% jos BVP, stojimu į eurozoną ir Europos stabilumo mechanizmą prisiėmė naštą gelbėti kabutėse Graikiją ir kitas probleminės eurozonos šalis. O mes visi kiekvieną mėnesį skaičiuosime dabar, kiek nuvertės mūsų pajamos ir santaupos skaičiuojamos naujaja mūsų kabutėse mūsų valiuta euro, kurios dirbtinai didinama infliacija pradėjo Europos centrinis bankas. Kalbant apie mūsų valdžios beviltiškumą, atkreipsiu dėmesį į dvi aplinkybės. Visų pirma, buvo puiki proga pernai atrišti litą nuo euro. Ir visi mes būtume JAV dolerio atžvilgių sparčiai krentančio euro fone patyrę lito kilimą euro atžvilgių. Jei mūsų valdžia bijo ir akivaizdu, kad sugeba tik klusniai įgyvendyti Europos Sąjungos federalistų valią įvesti euro vietoje lito, tai galėjo bent perišti litą nuo euro prie JAV dolerio. Tokiu atveju vėlgi būtume matę stiprėjantį litą. Tiems, kurie aiškins, kad susilpnėtų mūsų eksporto į eurozoną galimybės, siūlau pasigilinti į Šveicarijos centrinio banko sprendimą ir jo priežastis. Dirbtinai nebepalaikyti vis kylančio Šveicarijos franko kurso euro atžvilgiu. Praėjusią mėnesį tai nutarta. Tikėtina, kad Šveicarija nusprendė dabar patirti nuostolius dėl eksporto apsunkinimo, tačiau išvengti ateityje skaudesnių problemų. Jie, skirtingai nuo mūsų, rimtai vertina eurozonos infliaciją, kurią net dirbtinai pradėjo skatinti Europos centrinis bankas. Jungtinės karalystės vyriausybė, įsigilinusi į ekspertų nuomonę dėl eurozonos ateities ir galimo griuvimo, tam pradėjo sparčiai ir rimtai ruoštis. Tik mes, drąsi šalis, vadovaujama drąsios prezidentės, didžiuojamės sėdė į šį Titaniką kabutėse. Titanikas. Kas gyvyko Graikijos ir visos eurozonos derybose? Kodėl Vokietija tokia griežta? Be abejo, federalinės Europos Sąjungos kūrėjams žūtbūt reikia išlaikyti eurozoną, nes antraip federalinės valstybės nesukurs. Graikijos iškritimas iš eurozonos faktiškai ir emociškai reikš visos Europos Sąjungos griūties pradžią. Gal ir tokie grandų Vokietijos ir Prancūzijos pareiškimai, kad jie esą nesvarsto Graikijos išėjimo iš eurozonos scenarijos,
Matot, Jungtinė karalystė, tokie kvailiai, atsiprašau už tą žodį, kurie svarsto, o Prancūzija ir Vokietija nesvarsto. Nu ir Lietuva, aišku, nesvarsto. Meluoja visi jie. Ir suprantama, dėl ko pasirinktas visos eurozonos infliacijos kelias. Reiškia, mokėsime visi. Tikėsimės, ji neperoks į dar vieną hiperinfliaciją mūsų gyvenime. Bent vieną ją mačiau, rublinę hiperinfliaciją. Graikijos vyriausybė kėlė ir rimtus klausimus Vokietijai. Reikalavimą nurašyti pusę jos skolos už Vokietijos reparacijas Graikijai. Prisiminti ir antro pasaulinio karo reikalai. Susitarimas atidėti klausimų sprendimą 4 mėnesiams naudingas ir Graikijai, ir eurozonai. Graikijos vyriausybė turi rimtai pasiruošti galimam staigos bankroto atvejui, kuris beje, jei rimtai pasiruošti, gali būti ir ne pats blogiausias scenarijus šiai šaliai. Alternatyva – atsiskaitinėti salomis ar kitų turtų, ko nori ne tik Vokietija, bet ir Kinija, superkanti daug strateginių objektų Europoje. Gražinta drachma tikėtina nuvertės euro atžvilgių, tačiau tai paskatins ne tik eksportą, bet ir turizmo sektoriaus pajamas. Svarbiausia, kad daugumai Graikijos pažeidžiamiausių žmonių problemas būtų sprendžiamos kuo mažesniais nuostoliais. Graikijos ir kitų minėtų eurozonos valstybių bankrotas neišvengiamas. Neapsimeskime. Tie, kas tai daro, jie žino, ką daro. Bandoma išvengti šio žodžio naudojimo. Todėl problemos pratesimas 10 metams reiškia tik vieną – ryklių kreditorių derybas su bankrutuojančiomis valstybėmis dėl dalies kreditų, kuriuos kreditoriai išsiderės dar atgauti. Politinis spaudimas Graikijai daromas dėl 3 pagrindinių priežasčių – baimės, kad staigi griūtis gali sukelti nekontroliuojamą eigą visoje eurozonoje, siekio išsaugoti griūnančią Europos Sąjungą ir galimybės finansiniams rykliams kažką atgauti, o jei pasiseks, dar ir uždirbti. Mes, Lietuva, klusni Europos Sąjungos pelytė, nešime savo trupinius į Europos Sąjungos mechanizmą. Į Europos centrinį banką jau atidome viską, ką turėjome lito patingimui. Šiemet pradėsime nešti ir Lietuvoje veikiančių komercinių bankų, aš jau naudoju žodžius tikrais vardais, apščiakas. Kas nežino to žodžio, paklauskite, ką reiškia nusikalstamų grupuočių naudojamas šis terminas, kurį vėlgi kol kas netiesiogiai, o nuo 2022 metų atvirai valdys tas pats viršvalstybinis Europos centrinis bankas. Prisiminote, ką reiškia ši data? Von Rumpėjus Vilniuje paskelbė Europos Sąjungos valstybių pabaigą tiems metams. Tad viskas paskaičiuota, suskaičiuota ir planingai įgyvendinama. Mesgi džiaukimės, kaip aborigenai blizgučiais, Europos euro įvedimu, teisingai perskaičiuotomis ir nekylančiomis kabutėse kainomis, gražiais kabutėse naujais euro banknotais. O viršvalstybinės institucijos pradėjo mus visus 19 eurozonų šalių valdyti tiesiogiai ir beatodairiškai. Europos centrinio banko prezidentas Mario Draghi spaudos konferencijoje dėl nepadengtų euro spausdinimų mašinos paleidimo į klausimą, ką reikės daryti, jei komerciniai bankai gavę šiuos naujus euro už jų Europos centriniam bankui parduotas valstybių skolas, nefinansuos šių valstybių įmonių ir ekonomikos. Naujas Europos valdytojas atsakė tiesmukai. Tai jūsų problema. Žodžiu, tapame baudžiaunikais, o mūsų feudalai mums atvirai ir su atvira panieka parodė mūsų vietą šioje sistemoje. Kągi, turint tokią valdžią, belieka pasidžiaugti Lietuvos Respublikos atkūrimo 25-mečiu.
Visa kita padarys už mus, nes taip jau nuspręsta. Neskaičiuokime ir kiek į Europos Sąjungą biudžetą, Sąjungos biudžetą surenkama mūsų lėšų, ne tik naro mokesčio, bet ir importo mokesčio, cukraus akcizo, kad galvose neatsirastų sistemai pavojingų minčių. Sistemos žurnalistai baigė konservatorių spaudos konferenciją, visi susivyniojo kameras, meškerės, diktofonus ir išėjo paskubomis. Tačiau ir užsimerkti nepavyksta. Kiekvieną dieną sisteminė žiniasklaida pradeda ir baigia rožančiaus apie karą, varinėjimų ir užkalbėjimų. Visi persisunkime būsimų karu. Taip nesinori aptarinėti šią temą, net koktu jau darosi. Tačiau po to, kai NATO generolas Adrianas Bradshaw viešai prieš keletą dienų paskelbė, kad NATO kariaus su Rusija Europoje, o visų Europos šalių vadovai į tai net nereaguoja, suvokė tokį savo beviltiškumą. Prieš metus iš rytų Europos išėjo, pardavė savo akcijas mūsų strateginėse dujų ir energetikos įmonėse Vokietijos Rurgas draugė su Rusijos Gazprom. Tad jie jau tada žinojo, ką daro. Paliko rizikingą būsimo karo lauką. Ir mes dar už tai jiems primokėjome. O mes jau visiškai bukapročiai, atsiprašau, bet dėja tokie esam. Viešai ir toliau skelbkime, kokius komercinius pasiūlymus dėl ginklų gauname iš Vokietijos, kur ir kiek kariškių priimsime, kur dislokuosime. Nebereikia jokių šnipų nei Rusijai, nei Baltarusijai. Viską atvirai mūsų krašto apsaugos ministerija, prezidentė, užsienio reikalų ministras lenktyniaudami giriasi. Visas valstybės paslaptis. Čia vadinasi rimtas pasiruošimas gynybai. Kas vadovauja mūsų šaliai? Vaikų darželio auklėtoja ar auklėtinė? Klausimas paprastas, bet jis mum gyvybiškai svarbus. Po ponios Dalios Grybauskaitės pasisakymo Münchene, kad ponia Angela Merkel mūsų neišduos, ar gali būti kitokia Vokietijos reakcija į Lietuvą? Atsisakymai parduoti ginkluotės ir visa kita. Grįžkime prie finansų. Nes tai tiesiogiai susiję su karu. Koks geriausias skolų nurašymo būdas? Karas. Koks pelningiausias ir greičiausias verslas kabutėse? Karas. Pirmąjį ir antrąjį pasaulinį karą teskyrė viena 18-mečių karta. Po antrojo pasaulinio karo užaugo ne viena karta. Kažkam akivaizdžiai atrodo, kad mūsų šioje žemėje per daug. 2012 metų, grįžkime vėl prie finansų, 2012 metų gruodžio pabaigoje JAV prezidentas, kongresas ir senatas netostogavo, bet dirbo kalėdų ir naujųjų metų proga. Svarstė, ar didinti viršutinę valstybės skolinimosi ribą. Palyginkime su euro zonos situacija. JAV skola yra 17 136 milijardai JAV dolerių arba 102% nuo jos BVP. Todėl NATO generolas ir neslėpė tikrųjų siekių kariavimo su Rusija Europoje. Kodėl čia? Norite kariauti? Prašau. Tik pasirinkite kur. Rusijoje ar pačiose JAV, nes ir ten bus atsakas. Ten ir kariaukite. Paaiškinkite, kodėl norite kariauti mūsų ir Ukrainos žemėse. Prezidentas Barackas Obama interviu CNN prisipažino, citata, mes, tai yra JAV, buvome tarpininkais valdžios pakeitimo Ukrainoje. O mes toliau apsimeskime, kad nieko nesuprantame, kas vyksta. Ir riekimės, pjaukimės tarpusavėje. Mūsų valdžiai, taip vadinamos energetinės nepriklausomybės pretekstu,
siūlau įgyvendinti pamirštą kabutėse Visagino atominės elektrinės projektą. Tada keli milijardai nuplaunami į offshore independence pretekstų bus tik smulkmė. Tik atkreipsiu dėmesį, kad Japonijos valstybės skola jau pasiekė 11 125,3 milijardo JAV dolerių. Tai yra, klausykite didžiai, 227% nuo jos BVP, netgi ženkliai daugiau negu Graikijos. Prognozuojama, kad iki 300% greitai gali ši skola padidėti. Manau, kad vis dar nelikviduota avarija Fukušimos atominėje elektrinėje su 4 amerikoniškais reaktoriais ženkliai tam padėjo, nes valstybė jų prisijėmė visus įsipareigojimus iš privačios įmonės eksploatavusios šią atominę elektrinę. Beje, Japonijos vyriausybė pernai vasarą atsikratė savo atsargų euro valiutą. Mėlėjai, visų pirma, tie, kurie taip norite karo, bet nenorite, nebenorite mūsų valstybės. Kaip man atsibodo jūsų kasdienė demagogija, tiems, o dabar taip pasišnekėkim vyriškai apie tai, tiems, kuriems Vilniaus žaliojo tilto balvonai kabutėse po tiekos nepriklausomybės metų šiandien tapo kabutėse svarbiausia mūsų valstybės patriotizmo, bet ne pilietiškumo problema, kai ką priminsiu. Prieš atsidarant Grūto parkui važiavome su šeima pro šalį ir stabtelėjome pažiūrėti, kasgi ten bus įrengta. Ir kokiagi didžiausia, citata čia gal, kovos su sovietiniu palikimu stebuklą, šiaip žodžio sovietinis nenaudoju, todėl naudoju šitą frazę kabutėse, kovos su sovietiniu palikimu stebuklą ten pamatėme. Neatspėsite, niekas. Mano gimtųjų Šiaulių nuo piedestalo nukelta skulptūrų grupė 1863 metų sukilėliams prieš Rusijos caro režimą atminti. Pakartoti? 1863 metų sukilėliams prieš Rusijos caro režimą atminti. 1992 metų vasarą važiavau pro Joniškį, kurio nedidelėje aikštėje sankryžoje prieš bažnyčią pamačiau tik atstatytą paminklą mūsų nepriklausomybei, gražios merginos skulptūrą. Priešais ją ant vieno kelio klupojo tarybinės armijos karys, senoji skulptūra, tarybinė, sovietinė, jeigu jūs jau taip mėgstate tą terminą. Nulenkęs galvą ir rankoje laikantis kovinę vėliavą. Sustojau, sušnekau su dirbusiais. Vyrai, sakau, įtikinkit valdžią palikti šią nuostabią kompoziciją. Tarybinė armija, atsiklaupusi ant kelių prie mūsų nepriklausomybės ir nulenkusi jai kovinę vėliavą. Nežinau, ar vyrai perdavė šią mintį ir palinkėjimą Joniškio valdžiai. Likome su žmona Regina matyti vieni tokie, nesuprantantis. Kita kartą aikštėje be pamačiau vienišą mūsų nepriklausomybę. Be tarybinio paminklo. 25-ųjų nepriklausomybės atkūrimo metinių proga siūlau Seimo kovo 11-osios salėje didžiulėmis raidėmis įamžinti Vytauto Landsbergio tuo metu dar netapusio mūsų valstybės idėjos išdavikų mintis iš jo knygos Sunki laisvė apie 1991 metų Lietuvos Respublikos konstitucinį įstatymą dėl Lietuvos valstybės. Cituoju Vytautą Landsbergį. Per 90% Lietuvos plebiscite dalyvavusiųjų pareiškė tebūnie Lietuva nepriklausoma valstybė.
tebūnie ji demokratinė valstybė. Ir tokių žodžių, kuriuos ištarė beveik visa Lietuva, niekas kitas nebegalės atšaukti, pakeisti, paneigti. Jokia partija, jokia kariuomenė, joks prezidentas ar caras, net ir viso pasaulio gelbėjimo ar priežiūros komitetas, net ir šita mūsų aukščiausiai taryba, sakykime, kokiamis nors dujomis apsvaiginta ir sušaudyti prigrasinta, negalėtų priimti nutarimo, kuris teisėtai pakeistų visos tautos, vienintelio šios žemės suvereno sprendimą. Visų Lietuvos žmonių nutarimas, kad Lietuva turi būti nepriklausoma, yra aukščiausias ir galutinis, nebent jie patys rytoj balsuotų priešingai. O to jau gal nesitikėtų ne Velionis Molotovas. Tai kertinis akmuo, kuris šiandien ją padėtas į konstitucinius Lietuvos Respublikos pamatus. Ant jos statysime teisinę valstybę su žmonių rinkta valdžia, kuri pati yra pavaldi įstatymui. Vytauto Landsbergį, ar tamsta atsimenate dar šios savo žodžius? Ar jūs nenorite kiaurai žemę prasmegti, žiūrėdami žmonėmi į akis? Tai, ką jūs išdarinėjate su šita valdžia, šita prezidente, su Lietuvos suvereniteto atidavimu, net nepardavimu? Tai jeigu šitas įrašas atsirastų minint 25 metį pagrindinėje mūsų nepriklausomybės salėje, aš tik noriu atkreipti dėmesį į tai, kad nereikėtų dar kartą klastoti istorijos. Būtina parašyti tiesą. Nepriklausomybė netuščioje vietoje atkūrė ne kažkoks mistinis ir neegzistavęs Lietuvos Respublikos atkuriamasis Seimas, o 1990 metų kovo 11-osios nepriklausomybės atstatymo aktą paskelbęs, klausykitės atidžiai, okupacinės tarybų valdžios aukščiausias renkamas valdymo organas Lietuvoje, 12-ojo šaukimo Lietuvos tarybų socialistinės respublikos aukščiausioji taryba. Taip, prieš skelbdami kovo 11-osios aktą, pakeitėme valstybės pavadinimą į Lietuvos Respubliką ir tarybinį herbą į Juozo Zikaro sukurtą vytį. Tačiau dar prieš tai 1990 metų kovo 11 dienos Lietuvos tarybų socialistinės respublikos aukščiausiosios tarybos nutarimu numeris 1.4 išrinkome šio okupacinės valdžios organo pirmininką. Juo tapo Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio atstovas Kniaudiškio 54-osios rinkiminės apygardos deputatas Vytautas Landsbergis. Tikrieji patriotai, nušluokite visą sovietinį palikimą, kad nieko neliktų Lietuvoje iš to sovietinio, kaip jūs sakot, palikimo. Neužmirškite nušluoti ir šio pastato Seimo, aukščiausiosios tarybos, sąjūdžio viso, nušluokite viską nuo Gedimino prospekto 1 ir Vytauto Landsbergį. Taigi palikimas sovietinės Lietuvos. Labai pagalvokite, kodėl išimti padarysite jo pasiūlytai Respublikos prezidentei Daliai Grybauskaitei. Mat galiu sukritikuoti, nes nebijau diskutuoti apie jūsų taip vadinamą sovietmetį. Štai šitas nutarimas su Lietuvos tarybos socialistinės respublikos herbu. Jį pasirašo Lietuvos TSR aukščiausiosios tarybos pirmininko pavaduotojas Bronislavas Kozmickas ir sekretorius Liudvikas Sabutis 90 metų kovo 11 dieną. Po to buvo priimta deklaracija dėl Lietuvos TSR aukščiausiosios tarybos deputatų įgaliojimo. Numeris 1.10 ir pasirašom Vytautas Landsbergis Liudvikas Sabutis. Tada jau buvo dokumentų numeris 1.11 priimtas įstatymas dėl Lietuvos valstybės pavadinimo ir herbo. Ir tik tai tada dokumentų numeris 1.12 buvo priimtas aktas dėl Lietuvos nepriklausomos valstybės atstatymo. Puh.
Atsiprašau už tai, kad užgešinau, bet matau, jau gauname rimtus ir labai įdomius klausimus. Aloizas Adomėnas, ačiū, kad prisistatote. Tikrai nuoširdžiai ačiū. Klausia, kokie galimi Graikijos scenarijai? Matyt, scenarijai galimi du. Prisiminkime tai, kad Graikijos naujoji vyriausybė, naujoji valdžia prisižadėjo rinkėjams, kad baigsis tos drakoniškos priemonės, kurias primetė, su pasmerkta jau Graikija, bankrotui pasmerkta, trijulė. Tai yra Tarptautinis valiutos fondas, Europos komisija veikianti tiesiogiai ir per Europos stabilumo mechanizmą ir Europos centrinis bankas, valdžių valdžia eurozonoje. Nori, nenori, jie turi laikytis rinkiminių priesaikų, jeigu jie yra padorų žmonės. Aš jų nepažįstu. Bet žinau, kad antraip jie politiniai lavonai bus. Ir žmonių neviltis ir įniršis bus didžiulis. Taigi, pirmas scenarius – Graikija įveda alternatyvinę valiutą. Matyt, susigražina drachmą. Tęsia pažadus, kad nebetaupama, bet rimtai pasiruošus su visomis tomis priemonėmis, kurias dariau. Beje, mėlėjai, ar jūs Ukrainoje matote ir Rusijoje tik tai karo aspektus? Pastebėkite ir finansinius dalykus. Ukrainoje jau ne tik tai centrinis bankas tuos apribojimus padarė ir įvedė, ir dėl užsienio valiutos, ir dėl kapitalo išvežimo, bet šiomis dienomis įvesti apribojimai maisto prekių pirkimui parduotuvėse jau. Tokia realybė. Infliacija įsibėgėja. Rusijoje jinai stabilizavosi, nes Rusija. Nu, tarp kitko, pateiksiu Rusijos duomenės pagal tą pačią statistiką. Rusijos bendrasis vidaus produktas yra 2097 milijardai JAV dolerio. Valstybės užsienio skola yra 13,4%. Tai Ukrainos padėtis yra daug liūdnesnė. Dabar grįžtant prie Graikijos, antras scenarijus galimas, tai yra, aš tikrai netikiu, kad jeigu Graikijos vyriausybė tiesės rinkiminius pažadus, jie neturi kitos išeities. Jie turi derėtis rimtai ir psichologinis lūžis turi įvykti. Koks lūžis? Turi prisipažinti patį sau, apie ką šneka ir Europos eurozonos vadovai ir pagrindinių šalių vadovai visų pirma ir Graikijos vadovai turi susišnekėti dėl scenarijaus. Bankrotas neišvengiamas. Tik tai arba jis greitas, arba ištestas kankinančiai ilgai ir per tą laiką visą tai, kaip pasakyti, vyksta derybos su kreditoriais, kokie ten praradimai ir panašiai. Tačiau bijodami, kad eurozonos skilimas, Graikijos iškritimas, eurozonos kūrėjai, Europos Sąjungos federalinio valstybės kūrėjai, jie bijo precedento. Beje, įstoti galima ir visuose šituose dokumentuose, kuriuos ponia Grybauskaitė pasirašė Lietuvos vardu, nėra jokio fakto ir mechanizmo, kaip išstoti. Bet gal ir gerai, kad nieko nėra. Tarybinėje konstitucijoje tiek Lietuvos, tiek Tarybų sąjungos nebuvo pasakyta. Nu tiesa, ten buvo daugiau pasakyta. Buvo teisė išstoti, tik nebuvo pasakyta, kaip iš tai padaryti. Tai dabar, jeigu visi tą suvokiame ir jeigu derybos baigėsi niekom, o Vokietija vėl užėmė kietą poziciją, vakar finansų ministras jų pareiškė kietai, kad Graikija privalo laikytis
Vėl tai žodžių žaismas. Kokiu laikyti susitarimu? Kad čia per kelias dienas ar per kelias mėnesius sukovos su korupcija? Nu, neapsimeskim, kad nesuprantam, apie ką kalbam. Tai dėl to, aš manau, jeigu konfliktas tęsiasi, reiškia, Graikijos vyriausybė bus priversta pasakyti, matot, su kuo turim reikalą. Ir pagal apklausas didžioji dauguma Graikijos piliečių dar yra užliuliuoti tuos iliuzijos apie euro, apie buvimą euro zonoje, apie tariamą privalumą. Ir kol kas dar dauguma nenori įstoti. Tai tokioje situacijoje, manau, politiškai tikėtinas variantas Graikijos vyriausybė pasakys, kad vis tik, nu, atsiprašau, matot, su kuo mes turim reikalą, su kokiais rykliais. Ir esam priversti tai daryti. Tai labiausiai tikėtinas scenarijus. Be abejo, galimi kiti scenarijai. Be abejo, galimi šantažo. Be abejo, galimi gazdinimo. Be abejo, dabar vis Graikija už savo pasirinkimą, jei Juknevičienė ir ne Juknevičienė, visi, kas netingi, klijuoja, reiškia, Kremliaus draugų etiketės. Bet kalbėkime apie realius dalykus. Ne apie etiketės, ne apie neužmirštuolės atlapę, bet kalbėkime apie žemiškus dalykus, finansus ir valstybių likimus. Taip, kad vienaip ar kitaip, manau, didžiausia tikimybė yra, kad vis tik Graikija atskyla nuo eurozonos. Bet bijoma ir bus imėmasi visų priemonių iš naujojo centro pusės, kad tai neatsitiktų. Nes tai sukurti gali precedentą ir išstojimą iš Europos Sąjungos. Padariniai Graikijai, vienaip ar kitaip jie bus skaudus. Todėl visas dabar priklauso nuo to, kiek naujoji Graikijos vyriausybė atėjo pasiruošusi tokiem dalykam. Pavyzdžiui, jeigu Lietuvoje tai dabar nutiktų ar kažkas panašaus vyktų, tai aš dėja ne vienoje partijoje nematau jokios komandos, kuri būtų profesionali, pasiruošusi ir kuri ne per rinkiminį pusmetį ar mėnesį, o metų metais žinotų, ką daro, žinotų, ko siekia ir turėtų komandą profesionalią. To nėra. Aurimas Dryžius klausė iš Laisvo laikraščio tą patį, koks scenarijus ir ar Lietuva kartoja šį kelią. Šita beviltiška mūsų valdžia nieko nekartoja. Ji, kaip finansų mūsų viceministras pasakė, ji tik linkčioja ir sako, darysim taip, kaip Vokietija daro. Dar kartą grįžtu prie paties, ką pasakiau šiandien vaikų darželis. Susikibę rankutėmis rateliu einame. Ir sako, darysim taip, kaip kolokio pirmininkas mums sako, pastatytas į vidurį ratelio. Klausimas, ar nemanote, kad signatarų rentos turi būti naikinamos, o gal manote, kad jos yra ne komunistinė privilegija, bet pelnytas signatarų įvertinimas, todėl turi būti? Tai vienas iš tų klausimų, kurie padeda mūsų valdžiai spekuliuoti jūsų emocijomis. Piniginė išraiška tai yra nykstamai mažas dydis. Tačiau noriu pasakyti, kad dabar jau, manau, galiu tai pasakyti. Po to, kai 6 signatarai pakvietėme visus pasirašyti kovo 11-ąją skirtą kreipimąsi vardan Lietuvos ir kurį galima ir kviečiu pasirašyti peticijos.com ir peticijos.lt, nuoširdžiai kviečiu tai padaryti, kuriame mes konstatuojame padėtį, į kurią mus atvedė valdžia ir teigiame tai, kad galime kažką iš esmės keisti tik suvienyje jėgas, įsijungiant ir jaunimui, kuriam rūpi valstybės dar
suvereniteto likučių išsaugojimas ir jo susigražinimas. Tai šitoje vietoje noriu pasakyti paprastą dalyką. Kai šios Zigmo Vaišvilos, signataro Zigmo Vaišvilos spaudos konferencijos buvo pradėtos, aš pats taip netikėtai atradau jos, jų galimybę, tai mūsų kolegų tarpe, nesakysiu dabar pavardės, aš kviečiu tą žmogų patį prisipažinti, buvo padarytas pats žemiausias mano supratimu žingsnis, kokį galima buvo padaryti. Reikia užčiaupti šitą Zigmą, nes mums signatarams atims rentas dėl Zigmo šnekėjimo. Jūs neįsivaizduojate, koks buvo padarytas spaudimas šiems šešiems signatarams. Jų tikrai turėjo būti daugiau ir kitiems signatarams, kad nepasirašytų šio kreipimosi. Jūs neįsivaizduojate, iki kokio isterijos lygio pratrūkta buvo mūsų diskusijų viduje. Vienas iš šešių, Algirdas Patackas, jau parašą atsiėmė. Jo motyvas, nekomentuoju, aš jį tik pateikiu, jis nežinojo, kad kreipimasis viešas bus. Tai jeigu kreipimasis, tai kažką, ne mes vienas į kitą. Tai rodo, kad klausimas yra sudėtingas ir nepaprastas. Tai rodo, kad galų gale mūsų kolegos signatarai, daugelis iš jų yra jau garbaus, labai garbaus amžiaus. Jie iškeliauja vienas po kito. Ir aš tikrai siūlau šito klausimo neaštrinti, neeskaluoti. Tai yra nepagrindinė valstybės problema. O jeigu mes kalbame apie valstybės problemas, tai gerbiamas Guga klausia, kada bandysime keisti valstybės vadovą, juk kiekviena pradelsta diena naikina Lietuvą. Taip, šventa tiesa. Ir mano kreipimasis dėl interpeliacijos prezidentei Daliai Grybauskaitei guli ir laukia eigos Seime. Aš jį patikinėjau šių metų spaudos konferencijoje. Aš matyt padarysiu dar ir kitas spaudos konferencijos. Tačiau jeigu kalbam apie tai, ne tik apie karo kurstymą, šiandien gavau, dar nespėjau atidžiai susipažinti. Generalinė prokuratūra man leido susipažinti su sausio 13-osios byla, tačiau tik tai viename vienintelėme epizode, dėl kurio nutrauktas tyrimas, tai yra dėl to epizodo, kur buvau sumuštas aš. Kitko neleidžia, kitų dalykų neteikia, kuriem kolaborantam panaikinti įtarimai pavardžių neteikia, atsisako. Šioje vietoje aš noriu paklausti, ponia prezidentė Dalia Grybauskaitė, jūsų dabar puikus santykiai su Ukrainos prezidentu Porošenko. Paprašykite jo, kad ir Ukraina išduotų sausio 13-osios įtariamosius, kuriuos iki šiol slėpė ir neišdavinėjo Lietuvai. Nei prezidentas Juščenka, oranžinės revoliucijos lyderis, ar ne lyderis, ar tik statytinis. Nei dabartinis prezidentas, nei laikinas prezidentas Turčinovas. Padarykite viešai šitą kreipimąsi. Mes žinosime, kad jūs nemeluojate ir nespekuliuojate sausio 13-osios byla. Gavau jūsų raštišką atsakymą, kad esą jūs neprieko sausio 13-osios byloje. Ir kad generalinė prokuratūra nutraukė pernai lapkričio 3, net 9 epizoduose patiliukais, tai viskas yra ok. Šiandien gavau iš generalinės prokuratūros atsakymą. Ilgai jie mąstė, ką daryti, kaip paprašiau, sužinojęs Daivos Ulbinaitės faktinę aplinkybės, kurias teismas nustatė, išteisinęs ją,
pasirodogi tą paslaptį išdavinėjo ir sąmoningai modeliavo jos pagarsinimą, ją kūrė ir VSD vadovas Grina ir departamento vadas ir prezidentės patarėjas buvęs išbėgęs po šio skandalo iš darbo Jonas Markevičius ir pati prezidentė. Ir buvo mano prašymas pradėti kiteisminį tyrimą dėl to. Ilgai mąstė, sumąstė ir generalinė prokuratūra atsakė, kad nei jie pradės kiteisminį tyrimą dėl šių asmenų, nei jie atsisakys pradėti. Esą tai yra tas dalykas, kuris yra Ulbinaitės baudžiamoje byloje. Taip. Bet iš teismo nustatytos medžiagos aš matau, kad šitas ikiteisminis tyrimas tyrė tik Daivos Ulbinaitės atsakomybę. Ir teisme taip pat. Tai yra visiška moralinė, teisinė, psichologinė krizė. Generalinės prokuratūros mes Lietuvoje neturime. Seimas, nepriklausomo prokuroro instituto, kiek beragintume, valios kurti neturi. O prezidentė mus veda į karą. Jeigu kažkas dar naiviai mano, kad kilus globaliniam karui, pavyzdžiui, Ukrainoje, NATO štabavietės nebus taikinys numeris vienas, čia net ir neįžengiant, tai jau baisiai Rusijos kariuomeniai. Tai tegul mano, bet tegul mano pats sau ir pats priima sprendimus, ar kariauti Ukrainoje, ar čia eiti į kariuomenę, bet tegul nemoralizuoja kitus ir neaiškina kitiems, kad Vilnius tapęs taikiniu numeris vienas, yra pati geriausia išeitis. Suomijos užsienio reikalų ministras, atsakydamas į analogišką klausimą spaudos konferencijoje, pasakė į klausimą, ar jūs nebijote, kad Rusai jūs užpuls. Pasakė, ne, nebijome. Kodėl? Mes neturime NATO pajėgų Suomijoje. Toks paprastas atsakymas. Aš nesakau, kad aš teisus. Bet tai turi spręsti pagal konstituciją, užsienio kariuomenės buvimas ar nebuvimas, čia yra mūsų tautos nuomonė. Keiskite konstituciją. Galbūt tikrai aš neteisus, galbūt tikrai reikia. Ir aš neklykausiu ir nerėkausiu nei prie Kauno soboro, nei prie JAV ambasados ir kviečiu visus kitus to nedaryti. Nes jūs ir visa Lietuva tuo daro pajokos objektais. Aš kreipiuosi į valdžią. Sesija tuoj pradės darbą Seimo. Teikite referendumui tautai konstitucijos keitimą. Situacija yra labai rimta. Emilija klausė, koks receptas būtų, kaip išgelbėti Lietuvos durnių laivą nuo paskendimo Eurozonoje Europos Sąjungoje. Gal geriau tegul skęsta, juk ir patys šio laivo keleiviai nenori gelbėtis ir negalvoja apie laivo kapitono pakeitimą. Suprantate, tie kapitonai, tiek mūsų prezidentė, tiek kiti, pasižiūrėkite jų ir oficialiai skelbiamos deklaracijos, jiem galvos skausmo pajamų deklaracijas dėl nuskendusio laivo nebus. Jie savo gyvenimą užsitikrino, nesvarbu Lietuvoje ar ne. Ir jeigu laivas skęsta, dėja, kaip ir Graikijoje, Lietuvoje visų pirma mokės skaudžiausia ir didžiausia kaina tie, kurie labiausiai nepasiturintis. Jeigu dabar vėl girdžiu, didins minimalų atlyginimą biudžetinių įstaigų ir valstybinių įstaigų, tai ir jūs suvokite elementarų dalyką, kad tie, kurie po 30 metų ir daugiau dirba savo profesijos darbą, ar meno kolektyvuose. Nu, išgirdau va dabar, iš kurio dabar prelegento pasakymą, kad meno kolektyvo vadovas, to, kurio auklėtiniai dalyvauja dainų šventės koncertuose,
už 200-500 eurų per metus dirba šį darbą. Nuolatinį, kas savaitinį darbą. Nu, prasmėgt vietoje, būnant keurai žemės, būnant ar Vilniaus miesto savivaldybės vadu, ar vyriausybės, ar ministro kultūros ar švietimo, ar Seimo pirmininko, ar prezidento. Prasmėgt keurai žemę reikia. Ir dabar tas minimalus atlyginimas bus prikeltas ir praktiškai jau sutaps su tuo, kur dirba žmonės profesionalai, bibliotekininkų, kultūros, švietimo, meno, darbą dešimtmečiais. Tam yra patirtis, jie žino, ką daro ir dirba, jie nebeišgyvena. O jūs tik žiūrit tą populistinį minimumo kilnojimą. Bet be abejo, jeigu dabar kalbam apie eurozonos, jeigu nors turi kiek sąžinės tie, kurie tai padarė, jie, naudodamiesi Graikijos precedentu, turi pradėti šnekėtis. Bet jeigu jūs norit šnekėtis kartu su tauta, Graikijos tauta išrinko juos. Ir jie vykdo priesaikus duotus tai tautai. Ne taip kaip mūsų valdžios, nesvarbu, kurį čia valdytų. Tai turit vėl klausti žmonių nuomonės, vėl žiūrėti, revizuoti konstitucinių teismo visus nutarimus ir žiūrėti. Įstojimas į eurozoną neteisėtas, kalbėkim paprastai ir aiškiai. Tik nereikia užspaudinėti konstitucinio teismo, nereikia užspaudinėti Seimo priminėti tuos sprendimus. Reikia sėsti prie darybų stalo ir sakyti, Lietuva įstojo į šitą zoną neteisėtai, mes norime atgal. Grįžimo mechanizmas paprastesnis, čia netam skirta, reiškia, bus, jeigu, aišku, teiksis mums gražinti atsargas, kurias meluodami visiems padovanoja mūsų valdžia Europos Centriniam Bankui. Nes ateitis yra liūdna, valstybės įsipareigojimai tik didėja. Ir jeigu dar kas, jau niekas ir nebedrįsta sakyti, kad kainos nekyla. Ome klausė, siūlo pažiūrėti Andropovo matricą, kurgi ne laida, ir bus aišku, kas griovė Tarybų sąjungos, tas res ir leido susiformuoti sąjūdžiui. Juk dėl to nebuvo pavesta iliustracija. Dabar, kai Putinas su savo klanu to plano nebesilaikys, kas lieka daryti čia likusiems komunistėliams, prisišlieti prie Europos Sąjungos federacijos ir su viskuo sutikti. Jūs, gerbiamasis ar gerbiamoji, nes iš prisistatymo nesuprantu, kas jūs, iš vienos pusės teisus ar teisi, o iš kitos pusės ne. Tarybų sąjunga susidūrusi su realia finansinė situacija ir ekonominės krizė, be abejo, suprato, kad bus, turi būti išeitis. Ir be abejo, planingai, tikiuosi, kaip ir dabar Graikijos vyriausybė, ruošiasi tam. Tačiau ruošiasi visapusiškai. Vėlgi, ne tam skirta spaudos konferencija, bet aš pasakysiu, tie, kurie baigė Georgetown'o universitetus, Madison'o universitetus, išsiųsti tarybinės sistemos, o čia dar apie tai pakalbėsime. Dabar jie išdėlioti kertinėse Europos Sąjungos struktūrų pozicijose, kertinėse Lietuvos valdžios pozicijose. Ir kaip pasižiūri šitą vaizdelį, fantastiškai raštingai dirba, fantastiškai profesionaliai dirba Rusija. Tuo metu Tarybų sąjunga. Be abejo ruošiasi. Bet žinot, kai aš praėjęs tą sąjūdžio dalyką nuo pradžios ir dar prieš tai, iki logiškos pabaigos, bent jau, tarkim, kovo 11-osios, ir aukščiausiosios tarybos neatkuriamoje Seimo darbą, tai aš jums ramia sąžinę galiu pasakyti, jeigu viskas būtų buvę pagal šitą reikiuojamą scenarijų, nebūtų buvę nei sausio 13-osios, nei kitų mūsų išbandymų. Reiškia, sistemą mes aplenkėme. Mes aplenkėme, tai reiškia, ne Zigmas, ne Vytautas Landsbergis, ne Romualdas Ozolas, ne Arvydas Juozaitis,
Ne sąjūdžio iniciatyvinė, pirmoji taryba, sąjūdžio Seimas. Aplinkime mes visą Lietuvą. Ir neskaičiuokime nuopelnų. Tai buvo mūsų bendras darbas. Sistema vyjosi, bėgo įvykiam iš paskos. Kažką jiem pavyko, kažką nepavyko. Bet jie vyjosi. Mes taip pat nevelnių ir nieko nežinodami. Žinodami tik apie vieną kitą veikėją, kas yra kas, mes judėjome į priekį. Nekreipdami į tai dėmesio, nes svarbiausia buvo tikslas. O kai šiandien to tikslo nėra, valdžiai nieko kito nebelieka, kaip tik klusniai vykdyti Europos Sąjungos federalistų valią. Nieko kito. Arba Rusijos provokacija. Nes dar kartą sakau, jeigu jau prezidentė suteikia visus argumentus Rusijai būti visų pirma piktai mūsų atžvilgiu, tai tada reikia taip ir vertinti faktus. Ne emocijas, o faktus. Ir vertinti be emocijų. Todėl klausimas teisingas, bet, žinot, jis dėja, jeigu taip populistiškai žiūrėsim, tai čia iš tos pačios serijos apie balvonus, paminklus, apie tai jau kalbėjau. Jeigu aš dar pasakyčiau, kieno užsakymų ir kaip, ir kodėl buvo susprogdinta Kryžkalnio motina, kai tie, kurie kūrė, visi didžiavosi, jie atsukus nugarą, atsiprašau, sėdimo vietą į rytus. Tai žinokit, būtų jau visiškai kraupu, žinant, kas mus valdo dabar. Klausimas, ar šiandien po to, kas Lietuvoje įvyko, nekyla minčių, kad 90-aisiais metais nereikėjo atkurti valstybės nepriklausomybės, nes nieko nei nepriklausomybės, nei demokratijos neliko? Ne, nesutinku. Nevadinsiu jūsų provokatoriumi, nevadinsiu jūsų klausiančio rusų agentų, kaip Juknevičia nepadarytų, ar dar kažkom tai. Bet kalbėkime rimtai. Reikėjo matyti tuos mūsų visų žmonių veidus, kaip jie noriai ir gerai ėjo. Bet klausimas yra, reiškia, tų žmonių, kuriuos išrinkome, kuriais pasitikėjo, kurie neišlaikė išbandymo valdžia ir pinigais. Jie klimpo į melą ir toliau klimpsta, o mes vis dar gyvenome iliuzijomis. Kad jeigu Vytautas Landsbergis sako, tai šventa, prisižaidėme, kaip ir kitose valstybėse, laiku nepasakė ir kaltę turim prisiimti visi. Ir sąjūdžio iniciatyvinė grupė, ne grupė, o sąjūdžio pirmoji taryba, kurie išrinkusi Vytautą Landsbergį pusmečiui, o antrą pusmetį turėjo vadovauti Romualdas Ozolas, neprispaudėme Vytautą Landsbergio atsistatydinti. Vismat įvykiai vienas po kito vyjo. Ir signatarai, kurie nesustabdėme Vytauto Landsbergio laiku. Ne visi, bet turėjome tai padaryti. Kuo toliau, tuo labiau įsismarkavo. Taip, kad tai, kad Lietuva toliau eina visiškos nei demokratijos, nei nepriklausomybės keliu, tai yra mūsų valdžios problema, bet drauge ir mūsų, kurie nenorime vis tik atėję bent į rinkimus atsisakyti tokios filosofijos. Mano atseit balsas prapuls, jeigu balsuosiu ne už sisteminę partiją. Nu vat ir sekmadienį ateikit ir balsuokit ne už sisteminę partiją. Ir kuo jūsų tokių bus daugiau, tuo didesnė tikimybė, kad keisis. Bet jeigu su, atsiprašau, vergiška filosofija vertinsite pats save ir savo balsą negerbsite, tai taip ir bus. Jūs suvokite, ar tai sisteminiai partijai, ar tai atiduosite balsą, niekas nesikeis. O dar daugiau pasakysiu, savivaldos rinkimai, tai iš vis ne partinis reikalas. Tai miesto rajono ūkio tvarkymas. Ir visiškai politinės partijos turi nedalyvauti šitame dalyke. Na ir tas pats, reiškia, OMEC vis rekomenduoja man JAV ambasadoriaus Tarybų Sąjungai 87-91 metais Metloko pranešimą paklausyti,
kuris buvo jo sakytas 15 metų sausio 11 dieną valstybinėme spaudos klube. Buvęs ambasadorius pasakė klaidos, kurias mes padarėme su Rusija ir kaip nustoti jas daryti. Nu, neklausiau aš dabar, kokios ten klaidos pavardintos, kokios ne, bet matome, kad klaidas darome su visais. Ir su Rusija, ir su Jungtinėm valstybėm, ir su Europos Sąjunga. Kodėl? A todėl, kad nedrįstame gilintis, nedrįstame žmonėms sakyti tiesą ir dar daugiau meluojame. Ir nenori valdžia draugė padaryti kažką. Nepriklausomybė atkurta buvo tik tai dėl to, kad draugė tai darėme, o ne atskirai. Joks sąjūdis to nebūtų padaręs be žmonių. Tai šitoje situacijoje valdžia turi suvokti, kad reikia dirbti draugę su žmonėmis, o ne niekinti juos, nesityčiti iš jų, ne tik atgerbti konstituciją, bet ir daryti bendrus sprendimus, tada bus lengviau vėl grįžti iš eurozonos. Todėl noriu palinkėti ir jums kantrybės ir stiprybės pasirinkimo. Savivaldybės rinkimuose tikrai kviečiu nebalsuoti už sisteminės partijas, nesvarbu, kuri yra. Bandykite keisti nuo mažo, nuo savo rajono miesto, bent tiek. O tada, žingsnis po žingsnio, bandysime koordinuoti veiksmus. Vieni kitiem perduokite laisvą laikraštį, perduokite interneto portalus, išmokykite savo močiutę senelį naudotis internetu, paaiškinkite, kad be LRT programų Lietuvoje yra dar ir kitų žiniasklaidos priemonių. Ir platikinti informaciją apie tai, diskutuokite, švieskimės, tarkimės, nesipykime. Ačiū Jums, atsiprašau už ištęstą spaudos konferenciją, geros dienos.